Kasmet televizijos vis sukuria kokį nors dokumentinį vaizdo pasakojimą apie savanorius, politikus, inteligentus, užsienio žurnalistus ar politinius veikėjus, kurie to kritiniu šaliai momentu veikia ką nors patriotiško ar kaip nors gelbėjo Lietuvai jos kelyje į laisvę. Šiuose pasakojimuose net ir sausio 13 žuvę ar sužįsti Vilniaus televizijos bokšto gynėjai yra pirmiausia patriotai, žuvę už Lietuvą. O kas jie buvo, kur dirbo, apie ką darbę nepriklausomos Lietuvos svajojo, neaišku. Sveiki, su jumis GPB tekstai. Aš esu Karolis Dambrauskas ir šiandien paskaitysiu jums savo tekstą pavadinimu Asmeninis kvietimas į gegužės pirmąją arba kodėl jūsų neparodys šventinėme filme apie socializmo laidotuvės. Aš gimiau paskutiniais Sovietų Sąjungos metais, keli mėnesiai po to, kai 1988 metų Birželį susikūrė Sąjūdžio iniciatyvinė grupė ir porą metų iki nepriklausomybės paskelbimo. Gimiau tipinėme ant sovietinės industrializacijos steroidų išaugintame vidutinio dydžio Pietų Lietuvos mieste. Mama buvo fabriko darbininkė, tėvas turėjo problemų su alkoholiu. Savaime suprantama tad, kad visi keturi namų kampai laikėsi ant mamos pečių. Sąjūdžio ir sausio 13-osios nepamenu, nes iki mokyklos lankymo pradžios gyvenau pas senelius rytų Lietuvoje. Kaimo buvau išvežtas ne tiek savo noru, kiek iš reikalo. Mama dirbo pamaininį darbą, todėl nebuvo galimybės manęs leisti į darželį. Vėliau sužinojau, kad mama ne tik dirbo, bet ir spekuliavo. Savaitgaliais po darbų fabrike, su draugais, pilnai įvairių prekių pakrautomis mašinomis, įvykdavo perkiauti iki pat Vengrijos ar Jugoslavijos. Taip galėjo užsidirbti pragyvenimui ir šeimos pramaitinimui, nes algos darbo vietoje kartais vėluodavo 2-3 mėnesius. O be manęs reikėjo išmaitinti dar ir sesę. Kai paaugau ir pradėjau žiūrėti žinias, kartais girdėdavau politikus kalbant apie homosovietikus. Pasyvius, už save atsakomybės prisimti negalinčius žmonės, laukiančius, kad kas nors ateis ir juos išgelbės. Kurį laiką tuo tikėjau, kol paaugę supratau, kad mama gyvas tokių kliedesių paneigimas. Kai skaitau, ką nors apie sąjūdį, vis būna užsimenama apie blokadą, tušias prekių lentynas parduotuvėse, kuro trūkumą ar nešildomus būstus. Nieko tokio nepatyriau. Kaime pas senelius visada būdavo pieno, sūrio, palendricų ir medaus. Aplankyti atvykdavusi mama atveždavo bananų ir kivių. Senelį laikė 2 karves, arklį, kiaulių, vištų, porą vilių bičių ir katino, kurio darbas buvo gaudyti pelas. Pas senelius kaime vasaras leisdavau ir vėliau, paaugęs. Todėl tokie kaimo darbai kaip šieno razmušinėjimas, vartimas, grebimas ir mindimas kluone, mėšlavežis, bulvekasis, malkų pjovimas, man pažįstami ne tik iš lietuvių literatūros pamokų mokykloje. Senelių ūkis išlaikė ne tik 2 garbaus amžiaus senolius, klecką nūką, bet ir mieste gyvenusias ąžuolas ir jų šeimynas. Iš uždirbtų ir sukauptų pinigų, dirbant kolūkyje, urėdijoje, o vasarą prisiduriant iš visų rūšių uogų ir grybų pridavinėjimo, seneliai vaikams miestuose padėjo nusipirkti erdvesnius butus ir juos apstatyti baldais, o atžaloms likusioms kaime pastatyti namus ir įsigyti ūkininkavimui reikalingos technikos. Nežinau, ar daug šios dienos senelių sugebėtų ką nors panašaus. Todėl, kai dėdukas išvysdavo per žinias Landsbergio veidą ir nusispjovę tardavo ožys, neturėjau pagrindo juo abejoti. Seneliui mirus, močiutė dar kurį laiką laikė karvę. Kai eidavo į ganyklą jos parsivesti, karvė kartais pasileisdavo bėgti, ištraukdavo močiutę į virvę iš rankų ir ištrūkusi į laisvę visada pati pareikdavo į savo gardą tvartę. Laisvė. Kudalė atsiš? Ir bolinį mahu. Kur leki? Ir daugiau negaliu. Tuteišiškus šauksmus močiutės lūpose keisdavo susitaikymo atodusiai. Kol karvė galiausiai pridavė mėsai. Už gautus pinigus pirkom tuo metu mokslam reikalingą pirmąjį giminės kompiuterį. Lietuva jau buvo Europos Sąjungos narė. 2007 metais bankrutavo mamos darbovietė. Vėliau Wikipedijoje apie šį įvykį bus rašoma taip. Dėl globalizacijos, išausti 1 toną medvilnės Lietuvoje kainavo 106, Kinijoje 40 eurų,
Gamyba iš Alytaus buvo iškelta į trečiąsias šalis ir be darbo liko daugiau nei 1000 darbuotojų. Bendrovės pamatus galutinai pakirto 1998 metais įvykęs pardavimo sandoris su Singapūro Tolaram Group. 2007 metais paskelbus Alytaus tekstilės bankrotą atleista 1089 darbuotojai. Tiesa, įmonę pribaigė savi investuotojai iš Lietuvos, nupirkę ją tam, kad nuvarytų į bankrotą ir vėliau užparceliuotų. Atmintyje išliko mamos su pasibaisėjimu nusakyti nusikaltimo esmė. Šitai brangiai pirktas stakles galiausiai pardavė kaip metalo laužą. Nekiek neteoriškai, o netgi labai praktiškai galėjo matyti, kaip darbininkė liudėjo darbo priemonių. Tais pačiais metais įstojau į universitetą studijuoti politikos mokslų. Prieš tai dar būdamas patsuku parašęs laišką tuometiniam vadovų dėstytojui Leonidui Donskiui ir pasiteiravęs, kur geriau studijuoti minėtą dalyką. Mokslus baigiau gerai, gaudavau stipendiją ir džiaugiausi, kad mamai nereikia manęs remti. Vėliau krizės metais prie šalies vairo stovėję dešinieji būsimiems studentams įkalė mokslo reformą ir supažindino su gyvenimu pasiėmus paskolą nuo pat universiteto suolo. Galvoju, kad man velniškai pasisekė, nes mokyklą baigiau besimokydamas klasėse kartu su vaikais iš visų socialinių sluoksnių. Universitetas dar garantavo išties nemokamą mokslą, o savarankišką gyvenimą po universiteto baigimo dar buvo galima pradėti su įgytų žinių bagažo, bet be skolų kupros. Rezime, nepriklausomybės laikotarpiu vyko po socialistinė transformacija iš labai blogos sistemos į labai gerą sistemą. Ši transformacija pasižymėjo dideliais visuomenę purčiusiais sukrėtimais ir permainomis. Nors ir skamba šventvagiškai, šias permainas švelninti padėjo iš ano blogo laikmečio paveldėto gyvenimo ir valstybės elementų derinimas su naujos valstybės ir visuomenės kūrimo entuziazmu. Vis dėlto nepriklausomybės atgavimo istorijoje ir pasakojimuose nėra nei mano senelių, nei juos panašių kaimo gyventojų. Nėra šiuose pasakojimuose ir mamos, miesto darbininkės ir nepalaužimų pečių savininkės. Kasmet televizijos vis sukuria kokį nors dokumentinį vaizdo pasakojimą apie savanorius, politikus, inteligentus, užsienio žurnalistus ar politinius veikėjus, kurie to kritiniu šaliai momentu veikia ką nors patriotiško ar kaip nors gelbėjo Lietuvai jos kelyje į laisvę. Šiuose pasakojimuose net ir sausio 13 žuvę ar sužįsti Vilniaus televizijos bokšto gynėjai yra pirmiausia patriotai žuvę už Lietuvą. O kas jie buvo, kur dirbo, apie ką darbę nepriklausomos Lietuvos svajojo, neaišku. Galbūt nepriklausomybės atgavimo istorijoje darbininkai ir ūkininkai nefigūruoja todėl, kad už sąjūdžio vairo stovėjo daugiausia inteligentai. Sąjūdžio iniciatyvinė grupė buvo sudaryta iš 35 žymių Lietuvos mokslo ir meno žmonių. Ironiška, kad šiandien dauguma šios grupės narių ištiko nepriklausomybės kelyje, kantriai ūkininkavusių ir užsispyrėliškai išgyventi ir šeimas pramaitinti pasiryžusių darbininkų likimas. Jie patruputį išstumiami į istorijos paraštes. Galbūt vieną dieną, mokyklose bežiūrėdami Sergejaus Loznicos filmą, mūsų vaikai jau galvos, kad viską nudirbo ir nepriklausomą Lietuvą sukūrė ir Sovietų sąjungą sugriovė vienas ir tas pats žmogus – Mr. Landsbergis. Tačiau klausimą būtų galima pastatyti ir dar aštriau, kasmet susukama kokia nors laida apie sausio 13-osios įvykius. O kur laida apie 1992 metų sausio 13-ąją? Ką laisvės sąlygomis veikė žmonės po metų, po dešimties? Vis kalbama apie tai, kaip mus formavo sovietmetis, tačiau nepriklausomoje Lietuvoje gyvenam jau 30 metų. Kaip mus formavo šis laikotarpis? Žinome, kad siekdami išgyventi laukinius perėjimo iš socializmo į kapitalizmą laikus, daugelis žmonių patraukė dirbti į vakarus, savo vaikus palikdami auginti seneliams. Tad be daugybės kitų įdomių ir nepatogių klausimų galėtume klausti, kaip ankstyvame amžiuje traumuojančios tėvų netektys formavo jaunąją nepriklausomybės kartą? Ir ar ne šios traumuojančios patirtys formavo šiandien taip dažnai sutinkamą arogantišką narcizą? Self-made žmogų, šventai tikinti, kad niekas niekam nieko neskolingas ir kad visuomenės nėra, yra tik būrys vartotojų. Bet koks mums skirtumas, atstovaujami tuose kasmetiniuose minėjimuose tyliai dirbę ir savo šeimas lyg šalies parlamentą nunegandų ginti bandę to laikmečio žmonės? Gal mums nereikia kelti tokio klausimo? Juk ir patys tyliai darbininkai nesigiria savo žygdarbiais. Paklausus jų, jie veikiausiai sakytų, kad darė tai, ką privalėjo daryti. Ar žmonės neturi teisės tiesiog ramiai gyventi ir nesirūpinti dalykais, kurie nuo jų nepriklauso?
Dirbu mokslinį darbą. Žinau, kad kasdienybės ir paprastų žmonių gyvenimo istorijos šiandien yra populiarus tyrimų objektas tarp istorikų, sociologų ir kitų mokslininkų. Didžiaisiais istoriniais naratyvais, pavyzdžiui, sąjūdžio, pogario gerovės valstybės ir taip toliau, nepasitikima, nes po savimi jie slepia tą istorijos pusę, kuri dažnai lieka nutylėta, tačiau nemažiau svarbi. Šios mikroistorijos svarba ir didžiųjų istorijos pasakojimų šešėlį galima pailiustruoti vienu Bertolto Brechto eilėraščiu. Skaitančio darbininko klausimai. Kas pastatė 7 stiebų vartus? Knygose randame valdovų vardus. Argi karaliai tampė uolų luitus? Ir Babilonas. Daug kartų sunaikintas. Kas jį tiek kartų atstatė? Kuriuose namuose auksu spindinčioje limoje statytoje josios gyveno? Kur tą vakarą baigė kinų didžiąją sieną ėjo mūrininkai? Didžioji Roma, pilna triumfo arkų. Kas jas pastatė? Prieš ką triumfavo Cezariai? Ar apdainuotojai Bizantija turėjo savo gyventojams tikrumus? Net legendinėje Atlantidoje riaumojo naktį, kai jūra ją prarijo, skęstantieji šaukdamiesi savo vergų. Jaunasis Aleksandras užkariavo Indiją. Buvo jis vienas? Cezaris nugalėjo galus, ar kartu nebuvo bent virėjo? Ispanijos Pilypas verkė, kai jo laivynas nugrimzdo dugnan. Ar niekas neverkė daugiau? Friedrichas II laimėjo 7 metų karą. Kas laimėjo dar be jo? Kiekvienas puslapis pergalė. Kas ruošia pergalės puotą? Kiekvienas dešimtmetis didis žmogus. Kas jo išlaidas padengia? Tiek žinių. Tiek klausimų. Vertė Ramunė Motiejūnaitė Pekinė. Išties, kas atsakys visus klausimus? Bet pirmiau neužduosime šį klausimą, paklausime dar kai ko. Kas šiandien užduos šį klausimą? Brechtas rašė laikais, kai darbininkų klasinis sąmoningumas buvo gan aukšto lygio. Šiandien nemažai kairiųjų kalba apie mažąją politiką. Savivaldą, visuomeninius ir socialinius judėjimus, būrimasi į bendruomenės, NVO, profsąjungos ir taip toliau. Naujasis municipalizmas, miesto politika yra ta vieta, kur šiandien save iš naujo atrasti bando kairė ir kur jai, tiesą sakant, neblogai sekasi. Tačiau ar visa tai neliudija apie tam tikrą mastelio sumažinimą, o pastarasis apie nerangų bandymą surasti savo ramų kamputį, oponentų rašomos istorijos ir kuriamos tikrovės paraštėse? Ar tikrai įmanomi pokyčiai tik rajono, seniūnijos, bendruomenės ar savivaldos lygmeniu? Ar viskas, ko galime tikėtis, tai vieno klausimo, sakykime, medžių nekirtimas miesto aikštėse ir alėjose, sprendimas, už kurį mainais turėsime susimažinti savo orumą, savo indėlį, savo svajones, savo galimybės. Jei leista dar vienas nukrypimas. Kartą su buvusi žmona važiavome taksi Budapešte ir akis užkliuvo už žuščių socialistinio meno skulptūrų, vaizduojančių grupę darbininkų. Pamenu, tuo metu skaičiau Amerikos vokiečių žydų kilmės mąstytojos Hanos Arendt tekstus, kuriuose jis stebėjosi, kaip Marksas ant piedestalo iškėlė anksčiau niekingą laikytą žmogaus veiklą – darbą. Štai senovės graikiams darbas buvo niekinga veikla, kitaip nei politika ar filosofavimas. Stebėjausi jo stebėjimusi ir pagalvojau, kad galbūt tos kultūros ir nėra geriausia, ką darbo klasė yra gavusi istorijoje, bet visgi tai buvo pirmas kartas istorijoje, kai Sovietų Sąjungoje ir daugybėje kitų šalių, kuriuose tikrai ar tariamai darbininkai buvo atstovaujami aukščiausio politinių lygmenių, darbininkams buvo atiduota bent meninė duoklė už jų įnašą, kuriant visą tai, su kuo šiandien asocijuojamas civilizuotas gyvenimas. Puikiai suprantu, kad be nostalgiško žvilgsnio į laikus, kai darbininkai gavo bent sąlyginę galimybę pavairuoti istorijos laivą, nelabai į ką daugiau galima atsispirti. Neminint jau to liūdno fakto, kad minėtos galimybės buvo ribotos vakarų šalyse, arba te buvo miražas, neva socialistinių valstybių miestų aikštėse ir prospektuose, užmaskuotas darbininkų skulptūromis. Ir visgi, jei įsirengtume savo saugią erdvę kitų apie mūsų rašomos istorijos paraštėse, galėtume gyventi, bet tai nebūtų mūsų gyvenimas. Lyg nuolatos žiūrėtume filmus apie sąjūdį, filmus, kurie būtų skirti mums, bet kuriuose nebūtų mūsų. Tad ar galime įsivaizduoti už istorijos vairo atsistojančius ir istorijoje vėl pasirodančius tuos, kurie ir varo ją į priekį, įvairius darbininkus.
Ir jau tikrai neverta laukti, kol kas nors papasakos mūsų darbininkišką istoriją ir šitaip filmų, knygų, monografijų, straipsnių puslapiuose ir eilutėse, neliktose socialistinėse skulptūrose, įamžins mūsų istorinės patirtis. Papasakokime jas patys, atgaukime savo klasikinį samoningumą, nesigėdykime savo ir savo tėvų darbininkiškos kilmės. Skaitykime vienas kito istorijas ir tuomet paklauskime istorijos metraštininkų. Kodėl jų rašomose istorijose mūsų nėra? Pratęsiant Brechto eilėraštį, kiekvienais metais paproginį filmą, kad sugriovėme blogojo imperiją. Ką dar mes sugriovėme? Turime atsisakyti sovietmečio palikimo, mums patarė. Ar patarimų negailintys irgi jo atsisakė? 30 metų, kiekvienas dešimtmetis, nauja krizė. Kas apmokėjo sąskaitas? Artėjančios gegužės pirmosios, darbininkų šventės, proga, GBB kviečia skaitytojus sau ir kitiems užduoti klausimą, kaip mes gyvename po socializmo. Kviečiame dalintis asmeninėmis nepriklausomybės laikotarpio istorijomis ir apmastyti savo darbininkišką kilmę, taip keliant klasinį žmonių samoningumą ir nepaliekant istorijos rašymo tiems, kuriems nepriklausomos Lietuvos laikais pasisekė labiau. Tegul šis trumpas tekstas būna nedideliu padrasinimu prabilti apie tai, kad didėja džiaugsmo, šventės, nuotaikos, optimizmo ir pagarbos kupini naratyvai paprastai nutyli. Kviečiame užrašyti savo šeimos ar draugų patirtis raštu, garsu, video ar kitu jums patogiu formatu. Galite fiksuoti savo arba savo tėvų, senelių, prosenelių istorijas. Jeigu jums būtų patogu, iš anksto suderinus, šias istorijas galėtų atvykti ir užfiksuoti GPB Redkolegijos komandą. Mes pasirūpinsime, kad jos atgultų į rišlius ir sutvarkytus tekstus, prieinamus platesniam skaitytojų ratui. Galbūt vėliau šie tekstai galėtų atgulti į specialų posocialistinės transformacijos istorijų archyvą. Netylėkime ir didžiuokimės būdami visų tų vargo pelių, juodadarbių, proletarų, kaimiečių, vaikai ražalos. Artėjančios gegužės pirmosios proga mes kalbėsimės. Nes tyla visai nėra gera byla, o dūšį ramiau tampa tik tuomet, kai ją bent truputuką išlieji. Susisiekti su mumis galite elektroniniu paštu gpb@gpb.lt arba socialiniame tinkle Facebook. Daugiau GPB tekstų galite rasti mūsų svetainėje gpb.lt. Jų taip pat galite klausytis Spotify'e ir visur kitur, kur klausotės podcastų. Jeigu jums patinka GPB tekstai, apsvarstykite galimybę mus paremti. Tą galite padaryti platformoje Contribee bei PayPal.